turbūt iš to didelio noro, iš didelio pasiruošimo gavosi taip, kad tikrai vėl antras rungtynės šilė žaidėm pradžią rungtynių įsitempę. Ir pamiršom viską, ką buvom susitarę, detalės, kamuoliai krito iš rankų, tokie buvom jau arti tokio momento, kai atrodė, kad komanda pasiduos, bet surado jėgų, padėjo kapitonas keliais tolimais metimais ir sugrįžom į rungtynės. Čia turbūt daug nereikia ką pasakoti apie rungtynės, bet svarbiausia, kad žaidėm negražiai, bet laimėjom. Varžovai pirmoje rungtynių dalyje labai gerai pataikė, daug tų tolimų metimų išsimetė. Prieš rungtynes minėjote, kad kaip ir ruošiate, sakykime, jų perimetro žaidėjom, bet na, pirmoje rungtynių pusėje nebuvo panašu į tai. Ne, bet neįvykdėm užduočių, labai neagresyviai lysdom iš užtvarų, tiesiog leidom jiem daryti tai, kur jie nori, ką nori daryti, o ne tai, ką mes norim gynybui. Tai tas agresyvumo trūkumas, noras kiekvieną situaciją, kiekvieną centimetrą laimėti, leido jiem pasijausti ir, kaip matėm, kai kas metė ne po vieną nuo lentos metimo. Tai čia tas jaunatviškas uraganas, kurį mes turėjom sustabdyti. Bet džiaugiuosi, kad charakteris vis dėlto yra ir turim komandoj tą suolą, kur vienas kitą palaiko ir taip galim grįžti rungtynę. Ką pertraukos metu sakė tau, Petri? Labai daug nekalbėjau, tiesiog stengiuosi užminti ant savigarbos ir ant mažų detalių ir kad pamiltų žaisti krepšinį, o ne dirbtų darbą. Arnas Velička šiandien, sakykime, taip silpnokai pradėjo rungtynes, bet antroje rungtynių dalyje matėme Arną, kokį matome kol kas visą šį sezoną. Kaip jisai vėl, sakykime, persilaužė? Reiktų turbūt jo labiau klausti, bet pas jį atsirado šiek tiek daugiau ugnies antroje dalyje. Jisai turi suprasti, kad nereikia tų taškų daug 20 ar 30 taškų polime, jisai turi sustabdyti ir tos 10. Tai žaidėjom, jeigu tu ateina pasitikėjimas ir gynyboj, tu įgauni dvigubos energijos, tada bus lengviau ir pulti. Tai šitoj vietoj manau, kad jisai turi pagalvoti apie savo gynybą, o vėliau tik tai apie polimą. Aha, labai skaudus pralaimėjimas. Itin. Labai labai skaudžiai. Kokios tas pagrindinės priežastys? Vaikiškumas. Pradėjom daryti klaidas elementarias, kur ruošėmės prieš tai, ką jie visą antrą pusę viską tą patį darė polime. Vieną po kito ir mes visą, ką darėm, paprasčiausius dalykus nesugebėjom padaryti. Ir prie visos tos situacijos vis tiek sugebėjom surengti gerą ataką polime, išsiveržėm dviem taškais į priekį. Emociškai jautėsi, kad grįžom į varžybas ir kad iniciatyva mūsų rankose toks buvo emocinis jausmas. Ir žinoma, sugebėjom padaryti lygioj vietoj baudą. O ką Arnas nuėjo savo, susimėtė dvi baudelės ir išlygino rezultatą be jokių pastangų. Tai kada mes darom, jeigu mes darom tokioje situacijoje tokias klaidas, nu, tai mes tada nesam šią dieną verti pergalės, galiu tiek pasakyti. Ir kada buvo sakyta 10-15 kartų jokių baudų, tokioje situacijoje mes paimam ir subauduojam. Taip pat antroji pusė praimėtėm labai daug gerų savo metimų, daug laisvų metimų praimėtėm. Ir paskutinę ataką, kur turėjom polime, padarėm tai, ką norėjom ir išsimetėm gerą metimą. Geresnį metimą nesukurtum. O po to tiesiog nepasisekė. O tas pergalingas Arno Veličkos metimas, kaip jūsų akimis atrodė? Skaudžiai. Bet tas pirmas momentas, ar galvojo, kad galėjo nespėti? Ne, aš mačiau, kad laiku. Aš mačiau, kad jis laiku viskas jau buvo. Viskas buvo aišku. Belieka pasveikinti Prienų su pergalė. O mum toliau dirbti. O jeigu ieškotume pozityvų šiandien, kokie dalykai buvo pozityvus? Šią akimirką aš negalėčiau rasti pozityvo jokio. Tokias varžybas pralošus, rasti pozityvą, aš labai stipriai meluočiau jums. Žinau, kad pirmaut Prienuose 18 taškų pranašumų, tai yra gerai. Bet šią akimirką tai manęs netruputį negodžia. Nu, yra kaip yra.